Labą vakarą. Labai noriu pasikviesti Romą Klimavičių. Romai. Negirdi šneką. Romai. Romai, tave stabdžiu. Mes čia esame komanda, kuri aš tai tik tai vykti, tu esi tarpininkas, o idėjų autoriai yra Danita Šerneviūtė ir Romas Klimavičius. Čia jų idėja buvo, kad paruošti projektą ir kad surengti šitą autoportretų parodą. Turbūt aš tik tai galiu padėkoti, ne, jums už tą idėją. Ačiū televizijai, čia truputį užlaikiamus, ir fotografom, aš noriu pasakyti, turbūt tikrai didelio susidomėjimo sulaukė šita paroda. Galbūt įdomu yra tai, kad didžiąją dalį eksponatų sudaro klaipėdiečiai, o ir turime kelius svečius. Turime Danutę Gražienę ir Bronių Gražį iš Vilniaus. Taip pat čia turime kaunietį Telšiškę ir Danielius Rusys, bet Danielius Rusė turbūt net negalima įvardinti, kad jis yra ne klaipėdietis. Mes turbūt tikrai gerai žinome, kad jis yra klaipėdietis. Ir išliks toksai, nesvarbu, kur jisai begyventų. O aš dar tik tai dar kelis žodžius pasakysiu apie autoportretą. Aš tai galvoju, kad kiekvienas dailininkas turbūt tikrai turi norą sukurti savo portretą. Ir tai galbūt ne kiekvienas dailininkas turi drąsos išnešti tai, ką jisai sukūrė. Čia turbūt reikia traktuoti, kad čia patys yra drąsiausi dailininkai, kurie dalyvavo šitai parodoje. Ir dar parodos įdomumas yra tai, kad mes neapsiribojom tik tai tapybos darbais. Danutė čia kvietė visų žandrų dailininkus, vaizduojamųjų ir taipomųjų. Turime kelis ir taipomuosius, ir keramikų, ir Daivą Ložytę labai gražiai įsiliejo į šitą projektą. Tai va, tai aš tik tai tiek, dar kartą Romai. O gal žinot ką, gal aš pasikviečiu visų dailininkus, ne kurie dalyvauja. Evaldas Bernandas. Virgilijus Vyningas, aš nežinau, yra Virgis, ką padarbuos. Anatolijus Klemensov, Tolikai, ateičiu, prašau. Aurimas Eidukas, aš nežinau, gražina Oškinienė, aš tiesiog kažkaip kaip išėję, Juotas Vosylis nėra, Danielius Rusys nėra. Simas Žaldauskas nėra, Laima Gedvilaitė. Virgilijus Augustinas Burba. Gėlės pabaigos. Žinytė yra. Danutė Žalnieriutė yra. Ir paskiau Čistovaitė dalė. Dalė Čistovaitė, va ten, didelis peizažas. Tai va, ir ką, kas daugiau, ir Romas Klimavičius dar yra, va, ten pradedam nuo Romo Klimavičius. Tai ką aš jau pasisakyti dabar, ką aš esu galvoju? Apie autoportretą. Apie autoportretas, apie kitų. Žiūrint dabar šitą ekspoziciją, tos darbos surinktus, kas čia susirinko. Labai gražus toksai įspūdis, nu, įspūdis būna gražus ir negražus. Gražu, linksma ir labai įdomu. Įdomu kas? Įdomu todėl, kad skirtingos technikos. Skirtingai padaryti plokštumas užpildytas. O skirtingumas turbūt yra iš to, kad autoriai yra ir jaunų yra, ir pagyvenus, ir mąstymas kitoks, ir skirtingų mokyklų. Čia tas pats, kaip meno istorija išskleisti ilgumą ir žiūrėti tos portretus. Na ir vienas portretas toks, kits toks, taip ir čia gavosi. Labai labai skirtingi jie savo formą. Ir tas net ir mąstymas skirtingas. Ir pato, jeigu taip vėl žiūrint laiko tėkmėj po 100 metų į tą pačią ekspoziciją, tai keistas dalykas, man atrodo, mūsų jo nebebus.
ir žiūrės anūkai, vaikai žiūrės ir spręs apie šitą ekspoziciją. Nu, čia yra mano toks taip atrodo, kai pažiūriu į albumą. Čia geras darbas, čia jau, nu, neįdomus darbas. Laikas parodys tą visą, kas čia išliks, tie perliukai. Du, trys perliukai. Tai va toks, kad portretą nereikia, taip, nu, čia gal mano subjektyvi nuomonė. Nereikia suprasti, kad būtinai padaryti nuotrauką, kad panašus, panašus, kaip pasu nuotrauką. Tas labai gerai yra, kaip Rembrandto žiūrint. Buvo toks jo labai senai Londono tapytojas. Bet praeina laikas ir tas pats portretas jis išlieka ir dar kuo toliau, tuo jis dar taip subręstas, taip surūksta, kaip geri grybai kopūstai, kad laikas vynas, koniakas. Jo. Tai čia toks įdomus žaidimas dabar yra tik užfiksuoti, padaryti, sluoksniuoti ir laikas parodys, kas čia gausis, kas čia bus. Aš sakau, kad čia kas ir yra, kad nebūtinai visi portretai yra, kad atpažinti, arba ten labai proporcijos, kad būtų, bet yra, turi labai meninio to įkrovos, tos užkoduoti, už meninių to požiūrį, meninių formų. Jau dabar galima sakyti, kad yra menas. Tai vat, kaip aš suprantu tą portretą. Kad pagal žiūrint kiekvieną autorių, koksai menotyrininkas, psichologas galėtų sakyti, kaip jis gyvena, ką jis valgo, ką jis daro, kaip jam sekasi, nes vis tiek atsispindi tą autoportretą. Jeigu žmogus daro per veidrodį, nei iš galvos, nei iš atminties. Pavyzdžiui, vadinkit ir ložytas portretas, tas namelis. Tai kai aš ją pažįstu vos, bičiulė mano sena gera, tai yra, nu, kaip nuotrauka, tas jos portretas. Jos tas dušelė, tas inkilėlis, tas bažnytėlė, ta koplytėlė ir durytės atviros visiems, užeikite. Tai literatūriškai aš matau tą jos portretą. Tai dušios nuotrauka. Nu tai, o kas yra? Portretas ir yra. Atvaizdas tavo vidaus. Per tos kaulus, per raumenis, per žvairias akis, per šukuoseną gražią. Nu, aš turbūt nepasakosiu apie tos darbus pačius. Pasižiūrėsim ir mano misija būtų Violetai padėkota. Nes jai buvo pats tas ir darbas, išsiuntinėti laiškus, paskui vėl priminti, paskui atsiunčia jai pasižiūrėti nuotraukas. Ir svarbiausia, kad jinai mums užleido šitą galeriją. Nes čia šiaip ar taip jinai tokia privati ir matyti, jokios komercijos nebus iš tos parodos. Taip, kad jinai nusipelnė tikrai. Padėkos. Nieko čia man dėkoti nereikia, čia aš turiu dailininkams tikrai dėkoti, kurie aukoja savo vaiką, kurie davė. Aš nežinau, aš matau, kad vat, galima jūs pasišnekinti, kodėl jūs dalyvaujate šitą darbą. Kalėpė. Tiesiog piliota. O šiaip tai įdomus atvejis tikrai, tos tiek nebebūsti, nei paišė to žanro darbų darę ir ką, pavyzdžiui, aš asmeniškai pajutau, tai tek pasiimt veidrodį ir pažiūrėti save. Kai mes darom savo kūrybas, savo piešinius tos, iš savo fantazijų, karkalinės visokias abrakadabrinės, tai yra vienas dalykas, tai aš žiūriu vieną valandą, kitą valandą, padariau vieną lapą, kitą lakštą, metų šalį kitą, ir aš pradėjau matyti, koks aš esu iš šono žiūrėti iš tikro. Visi gal daug iškirinės, kad už šiaip vaikštant šnekant, vis atrodo, kad esi toks kaip po studentų žmogus. Visi laik gražus, protingas vaisi ir viskas, o šias tai, kas yra tokie dalykai. Ir man tas pasidarė įdomu labai. Į grybus vaikštas visi rudenį šeštą. Buvo grybus. Ir nueidė į mišką, sakai, kur buvai, miške buvai, tai yra vienetas kažkoks didžiulis, taip? Tai šita paroda yra portretų miškas kažkoks. Bet kas yra nuostabu? Kad tam miške iš vieno krūmo tiesiog auga skirtingi labai medžiai, beržas, ąžuolas, pušys, eglės, čia pat iš to paties kvadratėlio. Tai ir kai paišai save,
ir panūdau atskleisti būtent ne bendrą atmosferą plastinę kažkokią. Kom dabar šiuolaikinis menas gyvena ar grafikai, kad mes didžiuojamės kažką įtikiai madą ir visą kitą, žina, kaip ein judėjimas. Jis taiga pažiūrė, o vis dėlto kas tu per medis, tu esi toks. Autoportreto dalykas, man atrodo, čia gali būti ir toks žanras. Ir toks priėjimas prie šito žanro. Ir aš va pasitengiau šitai padaryti. Padariau kelis tos piešinius, ypač va tos spalvą kurbišti. Ir akvizeris dažais čia. Buvo ir tokių technikos atžvilgių, tokių išvalesnių kažkokių. Tai šitos darbus tam gauti. Bet kai žiūrėjau į laikrodį, į veidrodį, tai tas žmogelį toks turėsi dabar. Niekada nesididžiuoju. Sako, nu, dar panašus atsakyškiai. Taip gerai, palikau jau. Tai vat, tiek pasvarstymų tokių. Kad jūs esat miške ieškot savo, o mes esam irgi medis kažkoks, kuris tą mišką jau irgi savo rytą. Vis ieškom savo miško, savo medžių, visai. Ir tas yra pats gražiausias manuose dalykas. Visa pramonė, visa civilizacinė technologija mus veda į standartą, į standartą. Į magistralį išvažiuojam ženklai parodyti, kur sukti dešinę, kur negalima, kur galima. Ir mada dešimtmečio apsužaina, kokias kelnes užsimauti ir visą kitą. O čia staiga gali žaisti, kaip nori taip. Ir kiek vieną dieną atsibūdęs, vis ieškai būtent šitos sėklos. To prado, šitą yra įkloni. Ir man to žavu yra, aš dar tada noriu pažįstyti iš šio. Dėkui, kad atėjo tiek daug. Šiaip dar labai įdomu yra tai, kad šitoje parodoje dalyvauja skirtingų amžių žmonės. Ir kad jis įjungia jaunimas, va, teklį, matulionytę. Iš tikrųjų, man tai labai gražiai idėja, ne, su to krištant. Būtų gal atne, ką nors noriu pasakyti. Vis tiek pasakyti, ką nors. Labas, labas. Va, kad iš tikrųjų atsiranda naujos technologijos, atsiranda skaitmena nuo klasikinio, sakykime, iki šiuolaikinio technologijų. Tai aš manau, kad jums tikrai bus ką žiūrėti, yra įdomu. Tai turbūt dar kartą dėkojam, ar ne, visiems. Nu, taip. O galbūt ar jūs norite klausti dailininkų, ar bus klausti? Kiek kainuojas, ar mes paklausim? Galėsite klausti asmeniškai, tikrai labai labai ačiū, kad atėjo. Aš tikrai dar kartą dėkoju dailininkam. Nu ir ką, skanaukim vyną, kalbėkimės ir ačiū dar kartą, paroda tikrai. Pasišnekėčiau pats kvaitašką, kad niekas neįsi tavo galėjo. Reikia atsakingai žiūrėti į šitą galėjo. Tokios kompromisų, kaip ir šiandien, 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 kaip ir šiand
Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,